Gerai, aš taip... Net nežinau, nuo ko pradėti, žinok. Tai išgerkim tada. Aš vis tik tai manau, kad pirmiausia reikia suvilioti tam tikrus, kai sakoma, pradėkime nuo pabaigos. Aš nemanau, kad Trumpui pavyks įrodyti per teismus, jog rinkimai buvo suklastoti tiek, kad jo, kad Bideno išrinkimas yra neteisėtas. Ir ne todėl, kad klastojimų nebuvo, atvirkščiai klastojimų akivaizdžiai buvo labai daug, bet pirmas dalykas tai yra praktiškai neįmanoma įrodyti. Antras dalykas, aš neįsivaizduoju netgi Jungtinių valstybių aukščiausiojo teismo, kurio teisėjai, netgi atsižvelgiant į jų sudėtį, kurie dabar akivaizdžiai yra prodešinieji ir nemažai jų Trumpo paskaitų, kad jie išdrįstų panaikinti prezidento rinkimus. O tiesiog neįsivaizduoju. Aš labai gerai atsimenu situaciją, dar to paralelių su Lietuva labai daug bus galima pravedinėti. Aš labai gerai atsimenu situaciją Lietuvoje po 2012 metų Seimo rinkimų. Tai irgi buvo masinis balsų pirkimas. Tai buvo akivaizdu, ten buvo byla ant bylos. Ir iš esmės, ir pirmiausia, vyriausia rinkimų komisija neišdryso, tai kaip nepripažino, kad tų pažeidimų buvo, ir klausimas nuėjo į konstitucinį teismą. Ir konstitucinis teismas priėmė tą formaliąją teisinę poziciją, kad štai, na, va, juridiškai nėra kaip prie ko prikipti ir viskas gerai. Aš manau, kad šiuo atveju irgi bus panašiai. Bet tai, kad teisiniu būdu rinkimų rezultatas nebus pakeistas, nepaneigia kitų dviejų galimybių. Tai yra, jog klastojimai vyko rinkimų ir per daug faktų, kurie galėtų iš vis, kurie rodo, kad klastojimai vyko. Klausimas apie klastojimą apimkis. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, kurio bus neįmanoma paneigti su teismais arba teismų, kad Trumpo rinkėjai, kurių šiais metais buvo bene 10 milijonų daugiau negu per praeitus rinkimus, jie jaučiasi, kad iš jų rinkimai buvo pavogti. Ir čia irgi niekas nepakeis, jokio aiškinimo, jokio draudimai. Aš labai gerai suprantu jų būseną, nes mes patys Lietuvoje išgyvenom 2002 metais, kada Paksas su Borisovo pagalba laimėjo rinkimus, o tas jausmas, kad rinkimai pavogti. Tiesa, dėl balsų skaičiavimo, na, Lietuvoje bent jau tuo metu klausimų nekilo, bet būtent visa ta rinkimų kampanija, kurią padarė tie svetimėjai, būtent davė tą rinkimų pavogimo jausmą. Strekaza tai buvo tolesnis planas. Ne, Strekaza tai ten buvo šiaip jau, mano giliu įsidikinimu, mūsų vietos chaltūra sukurta psichologinio karo klausimų, tikslų. Tuo labiau, kad jinai buvo jau paleisti, jau kai visa apkaltos procedūra jau vyko pilnu tempu. Čia tiesiog kažkas nusprendė dar išvystot anglių į katilą. Nes iš tikrųjų, tas įsitikinimas, kad Jėzus Marija, žinai, čia galbūt nepavyksta, pas daugelį buvo ir psichavo kai kas. Tai daug ramiau jautėsi. Bet aš būtent apie tą, kalbu, tą jausmą, kad iš tavęs pavogė rinkimus. Gerai, iš tai, kad aš paklausysiu, kaip tu manai, jeigu būtų absoliučiai be klastojimų? Aš nežinau. Nes matai, mes šiai dienai galim konstatuoti tai faktą, kad klastotės buvo, jos buvo masiškos. O ko turėdamasis tai sakai? Žinai, šalia tų, kurie jau per šitas kelias dienas buvo masiškai iškrauta visiems, kas nori į Twitterius, Facebookus ir visur kitur, tenai kaip šitą užkalinėja langus, kur balsus skaičiuoja, kaip neprileidžia respublikonų stebėtojų, arba kad teismas liepia prileisti, kad tenai iki tenai beros 4 ar 5 metrų atstumų, tai jie ten asistuoja, o skaičiavimo mašinas nusime toli prie to, kad žmonės masiškai pasakoja, kaip jiem ten tas žalia švieselė nepypdeldavo, kai jų balsavimo biuletenį skanuodavo ir panašiai. Šalia to tie visi staigus balsų užaugimai staiga. Pokšt šoka 150 tūkstančių balsų Mičiką neberods. Visi pradeda aiškintis, kur kaip, oi, čia spausdinimo klaida nuliuką netyčia prirašė. Oi, mes atitaisysim. Ne, ir paskui vėlgi, kur atranda, jog balsų skenavimo aparatas pas jį buvo klaidelė, tai ten konkrečioje vienoje antrimo, beje, šitoje... Antrimo? Antrimo, taip.
Šiaurės Airijos miestas. Taip, apygardoje 6000 balsų buvo nuo Trumpo permesta Bidenu. Ir juos atmetė atgal ir tuo apygardoje Trumpas išėjo nugalėtojų. Čia Mičigane, jeigu neklystu, viskas vyksta. Kitoje apygardoje irgi Mičigane, kur irgi ta pati sistema naudojama. Ten vietinis kažkoks deputatas buvo renkamas, jis irgi būtent to dėka pergalė iš demokratų buvo gražinta respublikonui. O ta pati, o šitą balsų skenavimo sistema, kuri ten ir davė tą atseit glitchą vadinamai, jinai naudojama bene keliose dešimtyse valstybių, kur skaičiuojami balsai. Mhm. Gerai, tai tas. Vat šitokie dalykai. Bet, na, pradėkim nuo to, kad falsifikacijos yra įmanomos todėl, kad Amerikoje yra labai keista ir mūsų akimi žiūrint laukinė balsų skaičiavimo sistema. O čia turbūt yra tas pagrindinis dalykas, kurį reikia papasakot žmonėm, nes mūsiškai naivuoliai yra šventai įsitikinę, kad Amerikoje yra daug geriau negu Lietuvoje. Šiandien jokauju. Šiandien ryte susirašiau su vienu tokiu pažįstamu Facebook'e, nežinau, jis patronas, mūsų ar ne patronas, kuris rašo, klausyk, nu, Audriau, žinai, nu, aš pats dirbu stebėtojų daug metų įvardyje konkrečią apylinkę. Nu, tai... Lietuvoje? Jo, Lietuvoje. Nu, bet tai vat... Mes jau čia daug maž prisižiūrim, žinai, bet tai mes čia Lietuvoje, Amerikoje, tai ten turbūt viskas daug geriau. Aš čia marsiu klausyk, sakau, tu čia mane trolini, ar kaip? Lietuvoje yra 100 kartų geriau negu Amerikoje. Nes va čia reikia paprastą dalyką paaiškinti, jog Amerikoje, norint balsuoti, nereikia jokio asmens pažymėjimo. Tai čia skamba labai barbariškai. Ha, taip, štoj... Surandu tau konkrečiai. Taip, taigi, asmens pažymėjimo nereikia balsuojant Kalifornijoje, Illinois, Maine, Maryland'e, Massachusetts'e, Minnesotoje, Nebraskoje, Nevadoje, New Jersey'e, New Mexico'e, New York'e, Oregon'e, Pensilvanijoje, Vermont'e, Virginijoje, Wyoming'e ir Washington'e, District Columbia'os apygardoje. O... Tai žiūrėk, tai